pirmininkė. Ačiū gerbiamas pirmininkė. Mėly kolegos, šių metų sausio 13 diena žymi 20 metų sukakti, kurios pasekoje griuvo Sovietų imperijos sienos. 91 metais Lietuvoje daugia tūkstantinė beginklė minė pasipriešino sovietinės armijos agresijai ir apgynė laisvę bei nepriklausomybę. Kruvinos sausio 13 nakties įvykius stebėjo Europa ir visas pasaulis. Valstybės, tarptautinės organizacijos ir pavieniai žmonės reagavo į okupacinės jėgos smurtą, siūsdami į Vilnių palaikymo žinias. Visų Lietuvos žmonių vardu dėkoju Europos parlamentui 91 metais sausio 24 dieną priėmusiam rezoliuciją, palaikančią Baltijos valstybės ir pasmerkusiam sovietinę agresiją. Dėkojame jūsų atstovaujamams valstybėms, kurios nepaliko mūsų vienų. Kaip simbolinę padėką savo dėžutėse rasite proginį leidinį, skirtą aniems įvykiams prisiminti. Kad tokia tragiška istorija collega, Europoje grazie, nepasikartotų, grazie. Turime... La prego di fermarsi perché già l'abbiamo fatta parlare, anche se non si tratta di una mozione di procedura, ma per gentilezza nei suoi confronti, anche per il merito delle cose che ha detto, non ho voluto interromperla. La ringrazio, passiamo ora alle votazioni. Relazione dell'onorevole Gomez.